Žaidimų balsas pristato. Ar jau jaučiate pavasario dvelksmą? Ar jau pro langus į jūsų veidų šypsosi linksma saulutė? Paukšteliai grįžta į mūsų Lietuvėlę ir čiulba tupėdami ant medžių šakų, o miškuose žvėreliai lenda iš savo guolių pramiegoja dar vieną šaltą žiemą. O štai pas mus irgi atkeliavo gerai išsimiegojęs gyvūnėlis – Steel Series pelė. Dažniausiai kalbame kalbas, kad tik lazerinės kompiuterio pelytės gali suteikti tinkamus pojūčius, žaidžiant įvairiausius ypatingo tikslumo reikalaujančius projektus. Steel Series Rival pas mus adresnoja su misija – paneigti šį gandą. Galingas optinis įrenginys ne ką prasčiau laužo ledus, nei gerokai brangesnis lazeriukas. Tad panarpliokime šį Steel Series gaminį po kaulelį ir pažvelkime, ar gandai yra tiesa ar melas. Bet apie viską nuo pradžių. Kaip visada naujoji prekė mus pasitinka stilinga pakuotė. Tai it graži suknelė dailiai mergaitei. Pirmasis įspūdis labai svarbu. Dėžutė išmarginta firminėmis spalvomis – juoda, balta ir oranžinė. Kaip visada šį kartoninį stačiakampį pirmiausia norisi pavartyti rankose. Ant kiekvienos kraštinės puikuojasi įvairiausia informacija – nuo techninių savybių iki rekomendacijų ar laimėjimų. Beje, daug ką pasako ir priekinėje pakuotės dalyje įspaustas užrašas – mirtinas tikslumas. Ir ši frazė čia puikuojasi ne veltui. Kaip jau tampa įprasta, norint pamatyti patį įrenginį, plėšyti dėžutės nereikės. Viskas yra kur kas paprasčiau. Te reikia atidaryti pagrindines dureles ir štai jums prieš akis – po žiemos miego išsimiegojusi pelytė. Atvėrus šį viršelį, mums pateikiamos papildomos įrenginio savybės, kurios padaro Rival išskirtinę panašių prietaisų rinkoje. Apie kiekvieną šią ypatybę pakalbėsime atskirai. Na, užteks grožėtis, laikas traukti šią pelę iš spastų. Viskas gana paprasta. Po poros minučių naujasis pirkinys jau mūsų rankose. Iš karto į mūsų delnus įkrenta papildomi priedai. Standartinis gamintojų logotipo lipdukas, trumpas vartotojo gidas ir kiek keistoka detalė. Steel Series Rival nėra iš pačių mažiausių. Šis markuolė sveria beveik 130 gramų. Korpuso aukštis 4, plotis 7, o ilgis net kiek daugiau nei 13 cm. Bet galingam įrenginiui reikia ir daug vietos. Šiaip ranka tupi paviršyje gana patogiai. Pelė nedingsta ir didesnių rankų globoje, o mažesnių plaštakų savininkai taip pat nejaus diskomforto. Dėl ypatingo dizaino šis prietaisas labiausiai patiks dešiniarankiams. Pasak kūrėjų, jie grįžo prie braižimo lentų ir pabandė sukurti kažką specialaus dešiniarankiams. Kiek nustebusiems priminsime, kad vien Jungtinėse Amerikos valstijose yra apie 10% žmonių, kurie beveik visus darbus atlieka kairę ranką. Tad Rival yra naujai atrastas senas įrenginys. Pagal nutilėjimą, žaidėjo pirštai neturėtų siekti stalo, o kad nykštys nenuslystų tolyn nuo šoninių mygtukų, pelės kraštai padengti specialia guma. Steel Series Rival iš viso turi 6 mygtukus. Kairėje pelytės pusėje mums paruošti 2 mygtukai, kurie visada bus spaudžiami nykščiu. Žinoma, jų pagrindinės funkcijos yra pirmin ir atgal. Tiesa, šį įrenginio dalis nusipelno gana didelių pagyrų. Mygtukai yra dideli ir patogūs. Norint juos pasiekti žaidimo metu, nereikia blaškytis. Mažas judesiukas ir išgirstame reikalingą klik. Kiti mygtukai gana standartiniai ir sėdi įprastose vietose. Šį kartą kiek išskirtinis yra 6 numeriu vadinamas klavišas. Jo pagalba yra keičiamas pelės jautrumas. Vos vienu spustelėjimu jūsų judėjimas mūšio lauke tampa greitesnis ir tikslesnis. Kadangi Rival yra ne lazerinė, o optika apginkluota pelė, jos jautrumas matuojamas TPI. Tai reiškia taškų skaičius tolyje. Grįžtant prie mygtukų, kiekvienas iš jų yra programuojamas. Tad standartinės funkcijas galite pakeisti į savo norimas kitas. Visus įrenginio nustatymus galima keisti Steel Series Engine 3 programos pagalba. Vos prijungus mažąją pelytę, kompiuteris iš karto atpažins ją ir mūsų ekranuose pasirodys galimų pasirinkimų variantai. Mums aktualiausia yra tik 3 nustatymai. Tai programuojami mygtukai, jautrumo profiliai ir specialusis prietaiso apšvietimas. Na štai ir priėjome prie vienos iš pagrindinių išskirtinių funkcijų. Steel Series Rival gali mūsų kambarį papuošti įvairiausiomis spalvomis. Dažniausiai būna tik šviesos ryškumo pasirinkimas ir vos kelis spalvų variantai. Šį kartą mums bus atrištos rankos. Mūsų teismui bus pateikta beveik 17 milijonų atspalvių. Taip, teisingai išgirdote, 17 milijonų. Įspūdinga tiesa, ir čia siurprizai nesibaigė. Tiek ratuką, tiek korpuso gale esantį logotipą galima apšviesti skirtingomis spalvomis. Tad panorėjus pelės pradžia švies raudonai, o galas mėlynai. Kiekvienas kompiuterinių žaidimų mylėtojas galės pasijusti išskirtiniu. Ir tai ne pabaiga. Rival turi rankovėje paslėpusi dar vieną kozirį. Panorėjus galime pakeisti ant pelės esantį pavadinimą.
Vos nusipirkus šią prekę, teks įstatyti Rival užrašą, bet čia tik vienas iš variantų. SteelSeries kompanija su technologijomis keliauja koja kojon, tad iš oficialios gamintojų svetainės galima atsisiųsti 3D priedo modelį. Šio siuntinio pagalba galite atsispausdinti kokį tik norėsite pavadinimą. Tiesa, tam prireiks technologinių stebuklų laikomo 3D spausdintuvo. Pastarąjį jau ir nebe taip sunku rasti. Tad rezumuojant, galite savo naująją pelę papuošti mėgstamiausiomis spalvomis ir net savo vardu. Ne kiekvienas konkurentas gali pasiūlyti tokias ypatingas savybes. Peliuką apvertus aukštyn kojomis likome maloniai nustebinti. Padeliai, ant kurių slidinėja Rival, didoki ir kokybiški. Įrenginys gana sklandžiai klaidžioja po kilimėlį. Naudojant jį net ant kieto paviršiaus pelės kilimėlio, ant padelių nesimatė jokių pažeidimų ar nusitrinimų. O žvelgiant į kitas žaidimams skirtas peles, tai gana opi problema. Nuo intensyvaus naudojimo šie padeliai greitai sudyla ir tenka juos pirkti iš naujo. Kurėjai gauna gana riebų pliusą, kad deramai pažvelgia į šią detalę. Na dabar pamaloninsime tuos, kurie mėgsta sausus skaičiukus. Įrenginio jautrumas nustatomas nuo 50 iki 6500 CPI. Atsako laikas 1 milisekundė. Laido ilgis 2 metrai. Pelė be vargo atlaikys net 30 milijonų paspaudimų. Rival per 1 sekundę gali nukeliauti net 200 colių ir kiekviena smulkmena bus perduota kompiuteriui. Apie visas likusias specifikacijas jau papasakojame kiek anksčiau. Laikas atsakyti į klausimą, kurį uždavėme pačioje pradžioje. Ar gali optinė pelė prilygti lazeriniai? Atsakymas būtų taip. Bet yra bet. 90% žaidėjų nepajus jokio skirtumo ir galės mėgautis išties galingų ir kokybiškų įrenginių. Likusieji 10% bandys ginčytis. Bet šioje vietoje Rival turi dar vieną rimtą argumentą – tai kaina. Lietuvoje šis SteelSeries gaminys kainuoja apie 180-190 litų. Kūrėjų tinklapyje skelbiama kaina 60 eurų. Rival, lyginant su kitomis atitinkamų savybių lazerinėmis pelėmis, yra gana pigus daiktas. Kokybės ir kainos santykis gauna aukštą balą. Atėjo laikas tam, po ko jūsų veidai pasipuošia plačia šypsena. SteelSeries Rival ieško naujų namų ir naujo šeimininko, kuris mėgausis ją žaisdamas žaidimus. Laikas paskelbti konkursą, kurio metu vienas iš jūsų laimės šį puikų daiktą. Norint laimėti SteelSeries Rival yra du keliai. Pirmas kelias Facebook naudotojams. Jums reikės tapti mūsų draugu Facebook'e, jeigu dar nesate jais. Susirasti šį video ant mūsų sienos, paspausti patinka ir dalintis. Antras kelias tiems, kas nesinaudojate Facebook'u. Jums reikės užsiprenumeruoti mūsų YouTube kanalą, jeigu dar nesate to padarę, ir komentaruose parašyti, kokiu užrašu ir kokiomis spalvomis papuoštumėte šią pelytę. Na žinoma, dalyvaudami konkurse galite naudoti abu kelius, taip padidinsite savo galimybes laimėti. Nugalėtoją paskelbsime kovo 14 dienos žaidimų naujienose.